populiariausias pasaulio žaidimas futbolas pristato. Utenos Utenio radio laida Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. Sveiki visi, 15 valandų 12 minučių, su jumis sveikinasi laida Vienas tikslas, vieno komanda. Šį laiką pristato Utenos Utenio futbolo komanda, todėl būkite kartu su Uteniu, kur bebūtumėte, ką beveiktumėte. Nuo šiandieno pas mūsų studijoje svečiuojasi vienas iš Utenos Utenio komandos narių, Aurimas Tručinskas. Sveikas gyvas, Aurimai. Sveiki, labdien. Neblogą šukos neturi. Ačiū. Šiandieną čia specialiai ruošėsi į radiją ateiti ir ne, pasikirpai. Ne, jau seniai pasikirpai. Toksai kaip vėjo perpustas. Gal. Ką, smagiai mes pradėsime šią laidą ir iš tikrųjų kalbėsime ne vien tik tai apie futbolą, bet ir apie Aurimo gyvenimo kelius ir klystkelius. Žinosime, kiek įsimušė įvarčių, kiek žmogus pelnė raudonų kortelių ir kaip iš tiesų jam pasisuko gyvenimas, kad jis atsidūrė, na, didžiulėje aikštėje, kurioje yra net ir 11 metrų baudinys. Taigi, Aurimai, pradėkime nuo to, kad, na, iš kokio miesto esi kilęs, žmogau? Aš iš Vilniaus. Vilnietis pas esi. Tai, na, Vilniaus Žalgirio stadionas tau iš tikrųjų ko gero nesvetimas yra. Ne, nesvetimas, ten ir mažas ir teko ir pasitreniruoti. Ir arčiau mikrofono kalbėk, gerai? Jo, ten buvo ir šalia pirma treniruotė Vilniaus Marakano stadione. Ar dėtis. Neskauda širdies dabar, kai girdi, kad na, jau teks greuti tą Žalgirio stadioną ir tas legendinis stadionas išparceliuotas ir ten bus daug daugiabučių, kur nebus jokios žaliosios vėjos. Šiek tiek, iš tikrųjų gaila, nes labai geras stadionas, geroje vietoje, geras susiekimas. Ir manau, kad ne vien man, visiems vilniečiam liūdna. Tai iš kokio mikrorajono pats ar toli tau? Aš iš Žvėryno. Tai pakankamai toloka tau buvo. Jo, nu, bet jeigu žaisdo Žalgiris, tai niekada nebūdavo problemas. Nu, bet žiūrėt. Ta proga esi stiprus, todėl kad nuo Žvėryno jau kamuolį gainioji link stadiono. Jo, varysi. Nu, šiaip aš tenais, mano ten pirmas treniruotės vykdo šalia, tai visa vaikystė tenais praleista, realiai šalia. O klausyk, Žvėryne, buvo kur nors stadiono plotas kažkoks tai? Žvėryne buvo mokyklos stadionai, bet treniruotės vykdo visą laiką prie Žalgirio stadiono. Daug vedys išvydavo. Jo, išvydavo, neleisdavo treniruotis. Vienu žodžiu, tenais visą laiką vykdo prie Žalgirio stadiono. Sakau, labai gaila, kad dabar jau nebebūs ten nieko. Kada susidomėjai futbolu ir kaip atsirado jis tavo gyvenime? Buvai pašėlęs vaikas, kuris po pamokų, na, spardavo į, nežinau, klasiokų, galbūt portfelius? Šiaip iš tikrųjų, tai norėjau labai žaist krepšinį. Ir tėtis tiesiog neleido. Sakė, kad tu mažas, nieko nepasieksi, sako, gal kažką kito išsirink. Ir tėtis yra atvedė į pirmą treniruotę. Šiaip norėjau apskritai pradėti sportuot, kažką veikti, kažką lankyti. Kaip suprantu, iš tavo kalbos šeimoje buvo tam tikras sporto kultas ir... Nu, tėtis sportininkas, norėjo. Mama irgi savo laiku sportavo. Ką kultivavo, kokį sportą? Mama krepšinį žaidė ir rankinį, ir nemažai sporto šokuo tėtis, žaidė ir futbolą, ir rimčiau sportavo, ir lengvoje atletiką užsiminėjo. Nu, buvo neblogas sportininkas, bet traumas pakišo koją. Bet galima teikti, kad pats pirmasis tavo gyvenime treneris tai ir buvo tėvukas? Tėvukas gal nebuvo pirmas treneris, bet tėvukas jisai būtent paskatino visą laiką, ta prasme, kai būdavo ir sunku, visą laiką jisai palaikydavo labiausiai. Ir kai ėjau į tą pirmą treniruotę, mama buvo iš vis prieš apskritai, kad lankyčiau futbolą ar krepšinį, ir o tėtis kaip tik palaikė ir sako, davai pirmin. Eik. Jo, eik. Mokykloje jau pradėjai kažkaip tai įsiskirti iš kitų bendramokslių. Jo, kažkokios... mokykloje dar kai ir nelankiau futbolo, apskritai buvo aktyvus vaikas toks, nu, sportiškas. Daug sportuodavau, žaisdavau ir kvadratą, ir tinklinį visur, kur be pakviesdavau. Kokie galėtum dabar išvardinti sporto šakų, kurias tau teko ant savo kailio patirti ir galbūt net lankyti treniruotės, galvojant, kad va čia va mano yra, jau po to, po kiek realiai, laiko? Tai atsimenu vieną. Buvau kvadrato vienoj, čempionas. Ne, šiaip domėjaus, ar apskritai nėra tokio kaip būrelio kvadrato. Tai teko su nuliūst ir sužinot, kad nėra. Tai nuėjau į karate.
vieną treniruotę buvau karate, bet man visiškai nepatiko ir atsiskleidžia tavo paveikslas, kad na, norėjai iš kamulio mušti į bankę, bet negavai kamulio, nebuvo burelio, tada gal sugalvoja, kad iš kojos geriau vis tik tai yra mušti. Nu, sakau, aš kaip ir nebuvo taip, kad aš norėjau važais būtent futbolą, nebuvo, kad ir kieme, kad pas mus visi kieme žaisdo krepšinį. Pačiam gerai sekės žaist ir kieme gerai sekės, nežinau, bet tai vat pasisuko link futbolo viskas. Neleido tėtis eit krepšinio žaist, sakė eit futbolo ankyt. Ar buvo tokių situacijų, kada norėdavai su vyresniais pažaisti futbolą ir tekdavo dar ilgokai nešti kamulį, dirbti to užvartės kapitonu vadinamo, kad priimtų po to į komandą? Jo, buvo, iš tikrųjų, visą laiką pradžiai, tai tekdavo tiesiog šalia pasėdėti, pasižiūrėti, kaip vyresni žaidžia. Jo, tada strategavai gal? O tada tiesiog stebėjau, kaip čia kas vyksta. O vėliau, kai jau pradėjau lankyti, tai ir su vyresniais pradėjau žaisti ir... Sakau, šiaip kieme futbolą labai retai kada žaidėm, bet žaisdavom visą laiką krepšinį. O vėliau jau, kai aš nuėjau į futbolą, atėjo dar porą draugų ir tada pradėjom kažkaip daugiau žaisti futbolą. Kieme. Pirmasis tavo treneris iš tikrųjų, na, kuris pirmasis treneris tai buvo Sergejus Bakanas. Buvau pasilankiau. Nu, tada nebuvo, aišku, pačios geriausios sąlygos tenais prie Žalgirio stadionam. Aš ir sigandau, kad jo vaišą pasakysi pavardę, kad krepšinį čia taip visą laiką mini. Tai va, tai buvo jisai pirmas treneris. Nu, aišku, vaikų būnant daug ko nereikia ten, nei sąlygų, nei ką. Svarbiausia, kad būtų komolys ir kad būtų vartai. Kažkas panašaus į vartus. Jo, kažkas panašaus. Tai tiek ir tereikėjo, o tai va, pradžia buvo tokia gan sunkoka. Bet pasiekimai, na, pagaliau atrado tave ir kokius pirmuosius pasiekimus jau galėtum, na, drąsiai vardinti kaip pelnytus ir daug prakaito atidavus Aurimas, kuo galėtum pasidžiaugti? Pasidžiaugti galėčiau galbūt tuo, kad jaunas jau jaunam teko ragauti legionieriaus duonos, išvažiavau į užsienį 15 metų, pastebėjo treneriai, pakvietė į Latviją, į Ventspilį, sudalyvau peržiūroj, tai... Tenais nuvažiavau, pasirodžiau neblogai, pakvietė gyvent Latvijoje, gyvent ten mokytis nuotoliniu būdu, mokiaus mokykloj. Tai toks... Taip, neskubėk, nes iš tikrųjų čia toksai, na, lūžis tas momentas. Jo, 15 metų. 15 metų. Gal ir per anksti šiek tiek. Ką tėvaukas, ką mama sakė, na, galų gale draugai Vilnius, o tu dabar į Ventspilį Karvių miestą tavo žiūrėjai. Kai mane pakvietė į Latviją, tai sudalyvau peržiūroj, tai tėvai kažkaip rimtai taip nesureagavo, galvojo, nuvažiuosiu ir grįšiu. Nuvažiavau trim dienom, labai jiems patikau, norėjo, kad iškart pasilikčiau, kad nebevažiuočiau namo. Nu, grįžau namo, pasakiau tam, kad taip ir taip, mamai buvo šokas, tėtis, nežinau, palaikė ir sakė, gerai, viskas, pradėjom tvarkyti visus reikalus, kaip čia greičiau paimti ir išvažiuoti. Kiek laiko praleidai į Ventspilį ir kokie tavo ten pasiekimai, perspektyvos, kokios buvo? Ventspilį prabuvau 2 metus, pasiekimai tokie, kad su dubleriu komanda laimėjom Latvijos čempionatą dubleriu. Pasiekimai tokie, o realiai tai davė labai daug naudos ir išmokau ir savarankiškai gyventi ir nu, visko, ir kalbos rusų, nes buvo, kad važiavau, buvo labai sunku, nei kažkokių tai draugų turėjau, nei kalbą mokėjau, tai buvo sunku pratyti. 2 sezonai praleisti Latvijoje, ja. Ar jie tave pakeitė kaip sportininką, kaip žmogų, kuris jau, na, supranta futbolo filosofiją, galų gale latviško futbolo filosofiją, ar jis skiriasi nuo lietuviško? Ar iš vis dar yra čia filosofijos šiame žaidime? Aš sakau, išvažiavimas į Ventspilį apskritai pakeitė visą požiūrį į futbolą, tada ir tikriausiai sužinau, kad ko noriu iš tikrųjų gyvenime. Tai ir ko nori, Aurimai? Noriu žaisti futbolą. Būtent leis traškučių kaip reklaminis veidas. Tai... Jo, galbūt neleis, bet jo. Bet visai neblogai. Aurimas Tručinskas šiandieną svečiuojasi pas mūsų studijoje laida Vienas tikslas vieno komanda. Viską, ką jūs norite sužinoti iš Aurimo, galite drąsiai dabar pateikti jam klausimus telefonu 641 miesto kodas 8389. Perspėjai tie, kurie nori rašyti socialinėme erdvėje Facebook, jau to daryti negalima, mes įsitraukime klausimus ir tiesiog dabar jūs galite juos pateikti tiesiogiai Aurimui, Aurimas girdės, atsakys ir galite netgi tiesiogiai su juo bendrauti. Šio trečiadienio laida vyksta
viskas tiesiogiai. Dar kartą priminu telefoną 64111, miesto kodas 83-89. Aurimai, bet vis tik tai prabėgo 2 metai Latvijoje ir teko vėlgi grįžti atgalios. Beje, kaip nuotoliniu būdu tau sekėsi mokytis ar pabaigi mokyklą? Pabaigiau, bet ne nuotoliniu būdu, grįžau čionais į 12 klasę. Ir baigiau čionais mokyklą. O sekėsi nuotoliniu būdu labai sunkiai. Čionais tai patikslink dabar, Utenoje baigiai? Ne, baigiau Vilniuje mokyklą, bet nuotoliniu būdu yra tokia mokykla speciali Ozo gimnazija Vilniuje. Ir tiesiog visas mokslas vyksta kompiuteriu. Tai visos pamokos, su mokytojais bendrauju Skype'u. Bet tai patikėk, tai yra pakankamai sunku. Tai yra labai sunku, kai nieks tas nekontroliuoja vienas be tėvų, tai na, bet sekės neblogai, baigiau gal net 3 klases tenais ir grįžau, sakau, į 12 klasę į ant egzaminus. Išlaikęs egzaminus, ar toliau savęsėjai su mokslais, ar vis tik juos užmetėjai ir na, pasirinkai futbolininko kelią? Ne, iš tikrųjų stengiuos derint mokslą su futbolu, mokausi iš tęstinėse studijose Vilniuje sporto universitete, edukologijos universitete. Kokia specialybė? Kūno kultūra. Kūno kultūra. Jo. Būsiu fizinio lavinimo mokytojas. Nu, realiai, treneris. Realiai kažką kitko mokytis, tai būtų man labai sudėtinga, nes sunku tikrai derint profesionalų sportą su mokslais. Labai sunku. Ar patinka mokslai? Nu, aš kai mokausi iš tęstinėse studijose, tai aš ten jau labai kaip ir matau, kai reikia pusę metų, 2 savaitėm nuvažiuoti ir tiesiog ten vaikščioti kiekvieną dieną. Nu, nežinau, jeigu neužsiminėčiau futbolą, tikrai neįčiau mokytis kūno kultūros. Tikrai nėra pats įdomiausias dalykas. Nieko, edukologinis universitetas visų fizinio lavinimo mokytojų kalvė. Gerai, Aurimai, tai visi tai grįžęs į Lietuvą. Kur toliau tavo futbolininko karjera? Į Lietuvą, kai grįžau, iškart visi, aišku, sužinojo vilniečiai ir visi norėjo, kad visur pas visus ateičiau, bet nuėjau į Žalgirį. Visų tai kiek tų komandų Vilniuje buvo tokių, kurios norėjo tave pasiimti? Buvo nemažai, norėjo dar ir porą futbolo mokyklų pasiimti ir kitam mieste buvo galimybių žaisti ir tą patį Panevėžį važiuoti ir Šiaulius, bet likau Vilniuje ir nuėjau į Žalgirį ir rungtyniavau Žalgirio B komandų. Tai ten praleidau sezoną, sekės neblogai, debiutavau ir pagrindiniai komandai vienose rungtynėse, nu. Bet taip susiklostė, kad aš čia kol kas dabar čia Utenoje. Džiaugiesi tuo? Tai, aišku, labai džiaugiuos, man čia labai patinka. Nes kiek žinau, tu esi jau antrą sezoną Utenos Utenio komandoje ir nuo pačių pirmųjų metų, kai buvo pirmoje lygoje Utenos Utenius debiutavo, kaip vėl atgimusi komanda, dabar jau A lygoje. Ar pačiam pasijautė skirtumą žaidžiant pirmoje lygoje ir A lygoje? Aišku, skirtumas yra, jaučiasi, bet aš jaunas, man reikia tobulėti, aš galvoju, kad man A lygoje dabar žaist šiuo metu yra puiki patirtis ir žingsnis pirmin, aš taip galvoju. Nors tenka tave pristatyti, bet primink savo ir komandos numerį. Kiek antrasis numeris. Kodėl pasirinkai antrąjį numerį? Kodėl ne pirmąjį galų galę, nors dažniausiai pirmą vartininką renkasi? Antrą numerį pasirinkau, istorija labai paprasta, buvo vienintelis dydis maikutės, pas mažiausias S, tai atnešė administratorius. Ir čia iš vaikų skyriaus? Čia... jo, beveik iš vaikų skyriaus. Taip, o tu įsivaizduokit, dabar dar Aurimas norinti žaisti krepšinio drabušius. Bet aš žinokit, dabar biškį esu dadėjęs svorio, tai gali būt, kad reiks jau ir taip, matosi ypač ant pirštų bicepsiukai tokie. Visai neblogai. Aurimai, pats kaip žmogus, jaunas jau, na, atrodo susiformavęs, brandus vyrukas, kaip sakytų ponia Frokenbok apie Karlsoną. Pats, ką mėgsti daugiau gyvenime daryti be futbolo? Gyvenime daugiau mėgstu, tai iš tikrųjų tik tai ir žaisti futbolą. Nu, aš nežinau, aš ir laisvalaikį stengiuos leisti aktyviai, nežinau, visą laiką dirbu, stengiuos dirbti papildomai. Visas kol kas mano gyvenimas... Dirbti ką tai, turi omeny? Futbolą žaisti? Ne, daugiau gal... Statybose? Fizinės savybės lavinti, vaikščioti ir ištanginę ir... Sakau, kol kas tai visas sportė ir kol kas visas ir laisvalaikis irgi leidžiu, stengiuos leisti aktyviai ir sportuoti. Bet...
Bet na, vis tai tau dabar pabuojus ir gyvenus Vilniuje, Utenos tas provincinis kvapas, ar jisai jaučiasi tau? Sakau, aš šiaip dažnai važinėju ir į Vilnių, kartais lieku ir Utenoj. Kai lieku Utenoj, labai patreniruočiu, ką čia ir nespėsi nuveikti. Jeigu kažką ir paveikiu, tai va, pažaidžiu su kokiu komandos draugu į Vismoks, o šiaip tai, sakau, einu iš tanginę, dirbu papildomai. Ar turi daugiau laisvalaikio, ar kažką tai daugiau, kai... Na, kaip tu save galėtum pristatyti, tarkim, susitinki vakarėlėje su kažkokiu žiūrėkiu, aš Aurimas Turčinskas, aš futbolininkas. Apie ką toliau mėgstusi pokalbis? Kažkokiu tai yra dar tokių hobi, gal ekstremalus kažkoks sportas? Tikriausiai mėgstusi apie jį pokalbis, jokio susitėčiau daugiau gal to žmogaus, nes aš tai ką galiu papasakoti, tai kol kas, tai sakau, aš viso sporte, kol kas man vienintelė aktuali tema. Ar esi pakėlęs tokį kampinį, kur niekam nebereikėjo pataisinėti ir iš karto jisai buvo į vartus? Gal kažkada vaikystėje, vaikų futbole gal ir yra buvę. Kodėl dabar Uteniui labai reikėtų tokių kampinių klausyti? Nu, ne mano darbas. Aha. Kalbant apie tai, kad kokioje pozicijoje žaidi šiuo metu Utenos Uteniui ir ar visada žaidi tokioje pozicijoje? Žaidžiu krašto saugų, iš tikrųjų visą gyvenimą žaidžiau vidurio saugų, atakuojančių saugų, o atvažiavęs šiandien į Uteną, treneris Čiapas pabandė kitam ampluo, pabandė pastatyti gynėjų. Nu, ar patiko, ar iš pat pradžių nesispirioja, kad na kaip aš čia, aš man, visą laiką atakuojantis, o dabar kažkaip, čia krašte kažkur? Kažkaip buvo nelabai svarbu, man buvo svarbiausia, kad tik tai duotų man žaist, kad žaisčiau, o taip nebuvo svarbu, realiai man patinka, aš nežinau, man pačiam patinka mano nauja pozicija, nu kaip jau nebe nauja. Pati komanda, Utenos Utenis, formavosi, susirinko visą šaiką futbolininkų ir daugelį pažinojai iš tų, na, tarkim, komandos, tavo dabar jau draugų, tarkim, vienminčių, prieš metus kokia buvo komanda? Jo, pažinojau iš tikrųjų nemažai, gal pusę komandos tai tikrai, bent jau iš matymo tai tikrai pažinojau. Bet buvo labai ir daug ir naujų veidų, ir kurių ir buvau ir nematęs. Ar pačiam tenka stebėti galbūt net ir kažkokios tai naujos žvaigždės užgimimo, net ir pačiame Utenos Utenėje arba kažkokioje kitoje komandoje, kur galvotai, va, aš prieš keletą metų toks buvau ir dabar jau matau vat, tame jauname sportininke kažką panašaus į save? Dabar reiktų pagalvoti iš tikrųjų, ar Utenoje yra. Iš savo draugų galbūt iš antros komandos, kurie žaidžia Uteniškiai, kur ta... Tuoj palaukit. Galima kitą klausimą vėliau pagalvoti. Galima, žinoma, viskas tvarko. Aurimui, mes suprantam, kad kitą kartą reikia priimti kamuolius ir galvą, tai kitą kartą, žinai, tas susviravimas būna toksai. Gerai, tai Aurimui, mes dabar lengvesnį tau klausimą pateiksime. Tavo gyvenime be futbolo, kaip suprantu, daugiau kaip ir nieko nėra, o antroji pusė, mergina, draugė, žmona, nuotaka, kas nors nusimato, gal yra? Jo, turiu draugę Vilnietę. Jau porą metų kaip kartu. tai. Išleidžiu tave į Uteną drąsiai, nes Utena čia pagarsėjęs kaip mergų miestas, toks pavadinkim. Išleidžia, viskas tvarkoj. Gal nekontroliuoja labiau, tavęs labiau. Gal aš labiau kontroliuoju negu mane. Tu kontroliuoji labiau, supratau. Laisvalaikį, ką mėgsti, į kiną nueiti, su mergina pasėdėti kavinėje kažkur tai terasoje, į klubus apsilankyti... Mėgstu iš tikrųjų nueiti į kinus ir Vilniuje tikrai yra daug gražių vietų ir šiaip kur nueiti pasivaikščio, tai Utenoje tokio atrandi? Jo, yra ir Utenoje, yra prie Maksimos labai gražus parkas, nežinau kaip tik tai vadinas, o Vyžonos labai parkas, daug gražių ežerų, tai realiai šiaip man Utena yra kaip ir svetimas miestas, aš šiandien niekada... Nepritampi dar? Ne, ta prasme, ne dėl to, o šiaip, kad man naujas miestas, aš nesitikėjau čia atvažiavęs, kad pamatyt, kad čia taip gražu ir čia viskas taip sutvarkyta ir labai viskas patinka, man labai gražu, patinka Utena. Kas skamba tavo galvoje, nes dabar mes jau artėjame link muzikinės pertraukėlės ir kad tu atsipūstum, mes toliau galėsim generuoti jau klausimus, kuriuos pateikia interesantai arba tie žmonės, kurie nori sužinoti apie tave kažką įdomaus, pikantiško, tai žinoma, reikėtų kažkokio tai ir muzikinio kūrinio. Tai galit naktinės personas paleisti.
Mhm. Bai atgimusios naktinės personos, ar pažįsti Alaną? Ne, asmeniškai nepažįstu. Ara? O irgi nepažįstu, bet mieste esu sutikęs gražus vaikinukui. Aha, sakau, sveikas Aurimai, sveikas Alanai, kaip sekasi, neblogai, ką veikia futbolą žaidžiu dabar. Aš tai groju, sako, sugrįžu į naktinės personas. Gerai, klausomės naujausio jų kūrinio kelyje 2015 metų versiją, praeitos savaitės radio stoties naujieną ir iš karto po šio kūrinio mes jau grįšime su klausytojų klausimais. Populiariausias pasaulio žaidimas futbolas pristato. Utenos Utenio radio laida Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. Viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. Antrasis numeris, Aurimas Tručinskas, Utenos Utenio žaidėjas, šiandieną svečiuojasi pas mus. Be futbolininko kepiruotės, be butsų, be šortų ir be marškinėlių, tiesiog smagiai pasipošęs, vyrukas su didžiuliu laikrodžiu ir apyrankė. Kas čia per apyrankę pas tave, Aurimai? Sėkmė neša kažkokį. Paprasta, tiesiog apyrankė. Buvai pajūrėje kriauklių rinkti, kaip suprantu. Ne, kur. Kai audra buvo. Patinka ir apyrankės, ir papuošalai. Kalbant apie papuošalus ar kažkokius tai talismanus, ar turi kažkokį savo talismaną, kurį užsidedi, tarkim, prieš svarbias rungtynės, ar jis visada su tavimi yra? Šiais metais yra atsiradęs toks talismanas. Čia mūsų direktoriaus dukra, man atrodo, padarė visai komandai tokias apyrankės. Tai visą laiką per varžybas ją užsidedu ir užsivinioju su teipu, tai va, žaidžiu su ją.
Štai taip, teipai naudojami, ne pagal paskirtį, iš tikrųjų, ne raumenim sutemti kažkokiems. Kineziterapeutai nervuojas labai. Taip, aš jau išsigandau, kad sakau, gal kumelytę nešiojasi, nes čia būtų ten sutenio dabar talismanas yra tas arkliukas. Gerai, tai Aurimai ir pasiruošęs atsakyti į klausytojų interesantų klausimus. Jo, ir na, dabar mes padarysime tam tikrą apklausą ir tavo egzaminas. Nerijus teiraujasi, jei reikia originalaus klausimų, tuomet klausiu, ant kurios kojos pirmiausia apsimaunate futbolo bate. Sunkus klausimas. Iš tikrųjų net kreipiau dėmesį. Kairė koja, tai kur yra tavo laikrodis? Čia ta pusė. Jo, nu tai gal tada kairė. Ant kairės. Gal ant kairės, jo. O iš tikrųjų, kokios firmos, yra kažkokia tai strategija, kokios firmos batelius patogius ten nešioti, kokio ilgio ten būtų tas pirštas nagas, aš nežinau, kaip jisai vadinasi futbolo už Manau, kad kalboje. Daugeliu žaidėjų tai čia labai aktualu, o aš nežinau, man nėra aktualu, ar ten būtų ar Adidas, ar Nike, man svarbiausia, kad ryškus būtų. Kad būtų patogus. Teko ne kartą per futbolo rungtynes stebėti, kad į pusėjų žaidimą ir gerokai jau pasibėgiojus, kažkodėl tai keičiami yra tie futbolo bateliai. Dėl kokios priežasties? Tai aš tai galvoju, kad jeigu keičiami, tai galbūt jie yra skirtingų, ta prasme, skirtingų padų. Yra slidus padas, yra kietas, ta prasme, yra geležiniai grifai, yra plasmasiniai. Tai nežinau, jeigu daleiskim prieš rungtynes nelyjo, o rungtynių metu pradeda lyti, tai tu... Dėl tos priežasties. Jo. Taip, supratau. Nerijus teiravosi, kiek raudonų kortelių esi išvydęs prieš save ir per visą savo profesionalo karjerą? Per profesionalo, tai tikrai nesu išvydęs dar kol kas, o šiaip gal ir buvę kažkada vaikystį vieną gal kokį kartą. O Aurimai, iš tikrųjų, vat, nuo kada pradėjai save laikyti profesionalių futbolininkų, ar nuo tos akimirkos, kai buvo tau 15 metų ir išvykai į Ventspilį kaip legionierius, ar grįžęs čia žaisdamas už Žalgirio, tarkim, antrąją komandą, ar čia Utenos Utenija? Aš manau, kad čia nais būtent atvykęs į Uteną, čia buvo tas toks jau, aš galvoju, kad žingsnis į tą rimtą, nu, vyrų futbolą, aš taip galvoju, tai vat tada tikriausiai. Kokį įsimintiniausią pokštą yra iškrėtę komandos draugai, nebūtinai Utenos Utenio? Papokštaujat juk, nepaslaptis, kad ten zbitkų pridarot. Dabar tokį vieną, kokį konkretų, tai sunku atsimint, bet kad... Mėgstamiausias vis tiek kažkas. Kad būtsai dingsta, ten po treniruočių randi šiukšliadėžį ir dar kur nors, tai tokių pasitaiko. Batraišiai kaip nors su jo, stipriai surišti. Jo, kartais tiesiog atriša per treniruotę ar dar kažką. Aha. Kuri A lygos komanda šiame sezone labiausia stebina savo rezultatais? Na, gal Spyris šiuo metu, jie yra... Regis ketvirtoje vietoje. Tai dabar penktoje, bent jau penktoje. Atsivertęs statistinę tą turnyro lentelę. Tai jo, ir nemažai neblogai jiems sekas ir taškus rinkt. Tai manau, kad prieš sezoną tai tikrai nieks nesitikėjo. O kad jie bus taip aukštai, o iš blogosios pusės tai Šiauliai tikrai stebina, nes prieš sezoną atrodė, kad neblogo komanda yra surinkę, o yra paskutiniai vietoje. O kaip reagavai į skandalą su Kruojos komanda? Nu, nežinau, aš nenoriu kažkaip, tai ten jų ta virtuvė lyst, ten jų bėdos, ten jų visi tie skandalai. A, tiesiog ten. Mes abstrakčiai pateisini, nepateisini. Aš visiškai nepateisinu, kaip galima pateisinti, šitas visas pirkimai, pardavimai, čia yra visiškai nesąmonė, gadina, greuna futbolo. Čia biznis vadinasi. Jo, biznis, bet galbūt ne šioje vietoje. Iš kiek toliausiai teko tau įmušti įvartį, 11 metrų baudinys nesiskaito? Na, įvarčius sunkiai mūsų. Nespardai iš vis. Jo, o vaikystėj tai yra tekė mūšti iš toli. Nu, nežinau. Metrais reikia pasakyti. Gal daugumą, kur galima įsivaizduoti, iš kokios vietos galbūt aikštėje. Na, kažkur šalia vidurio tikrai esu įmušęs. Galbūt pažadai iš na, ilgosios pertraukos metu iš vidurio aikštės sudalyvauti žaidime ir mušti įvartį? Galbūt, jeigu pakviesi, tikrai sudalyvauti. Gerai, pasitarsim. Taip, ar mėgsti žaisti arba žiūrėti krepšinį? Jo, labai mėgstu ir domiuos krepšinį nemažai, ir NBA domiuos. Ar gali atsakyti,
Utenos komandos pavadinimą kokį vardinti? Juventus. Taip. Tai dabar, aišku, jiems nelabai pasisekė šitoj serijai su Žalgiriu, bet ateis geresni laikai, tikrai tikiu. Na, bet ketvirta vieta visai nebloga. Tai puiku čia. Utenos Utenis galėtų taip pat jau siekti tokį rezultatą. Jeigu Utenos Utenis ketvirtoje vietoje baigtų, tai tikrai būtų labai gerai. Fantastika, taip. Su kuriuo komandos žaidėjų sutari geriausia? Realiai sutariu su visais neblogai, bet daugiausiai gal bendrauju su Gabrielium Zagursku, su Edgaru Mastianica, su tuo pačiu Robertu Povilu, Martynu Duda, nežinau. Ar yra, na, tokių, tarkim, negatyvių kažkokių tai bangų, su kuriuo nelabai kažkokių tai bendravimo surandi klausimų? Ne, nėra pas mus komandai, tai visi su visais sutaria ir sustiguoti kaip kariuomenė. Jo, šiais metais tikrai puikus kolektyvas ir puikus mikroklimatas. Kurį klubą palaikysi UEFA čempionų lygos finale ir kodėl? Palaikysiu Juventusą. Nes žaidi Xbox už Juventus, manau. Ne, dėl to, kad Utena turi Juventus komandą krepšinį, tai dėl to. Juventus. O italai pasiskolino pavadinimą iš Utenos. Jo. Tai... Begėdžiai. Aha. Ar į laisvalaikį žaidi futbolą ir tik per treniruotės bei varžybas? Tai kaip girdėjom, kad na, Aurimas išprotėjęs dėl futbolo yra? Dėl futbolo išprotėjęs, bet ta prasme, nu, laisvalaikiu tai nežaidžiu futbolo, būtent kad ten eit žaist kažką, nu, tiesiog laisvalaikiu tai mums ir kaip ir nelabai galima žaist futbolo, nes jeigu gautume laisvalaikiu traumą, tai tikrai nu, čia negerai yra ir pas mus. Kaip suprantu, jeigu aš dabar tavęs pakviešiu, Aurimai, neturi, na ką veikia, ai nieko, tai einam futbolo pažaisti, tu sakytum, oi ne, soriukas, bet jeigu yra laisvadienis ir kviečia pažaist futbolo, tai Visą laiką atsisakau realiai, visą laiką einu šiaip pasportuoti vienas, pabėgiot ar sakau, ar tą pačią štanginę nueit, bet futbolo stengios nežaist, nes, na, nežinau, tiesiog taip pailsiu nuo futbolo. Kai pradedi prie savų sirgalių rungtynės, koks jausmas yra? Na, namuose visą laiką maloniau žaist negu išvykose, bet šiaip, kai tiesiog, kai prasideda jau rungtynės, kai teisėjas užšilpia, kažkaip, nežinau, man bent jau asmeniškai man pasimiršta viskas, kur žaidžiu, ar namie, ar išvykoj. Na, pradžiai prieš rungtynės tai labai faina, malonu, o per rungtynės, nežinau, negirdžiu nieko. Aktyviausias ir galiai per tavo karjerą kokios komandos buvo? Ko gero vis tik tai Vilniaus Žalgirio? Jo, tikriausiai Vilniaus Žalgirio. Utenai dar truputėlį trūksta tokios emocijos. Jo, galėtų Juventus fanai ateit palaikyti Utenį. Mes gražiai paplojam už tą. Taip, ar dar su kuo nors be futbolo pažaidi? Ačiū vėl, tyriausi krepšinis, be krepšinių. Be krepšinių, nežinau, be krepšinio tikriausiai nieko, bet krepšinį tai visą laiką laisvalaikiu, jeigu draugai pakviečia pažaist, tai nu pažaist krepšinį, labai patinka ir prabilai apie mikroklimatą Utenos Utenio komandoje, bet esi ir Lietuvos jaunimo rinktinės atstovas. Tai kur geresnis mikroklimatas, ar ten taip pat smagiai gali praleisti laiką, papaukštauti ir na, ten visi... Na, ten mes sustinkam gan retai su vaikinais, mūsų visus ten surinka, tai linksmai ir ten, o čia mes Utenoj kaip šeima, nežinau, čia... Nu, viską darom kartu, o tenais tiesiog mes visi susirenkam, pabūnam savaitę, vėl išsiskirstam. Tai aišku, irgi yra apie ką pašnekėt, daug ką papasakot. O šiaip tai, nežinau, linksmai ir ten, o čia jau teno irgi labai linksma. Ar buvai apsilankęs jau tinklalapyje šauktiniai.kam.lt? Esu ir mačiau ten savo komandos draugą Julių. O save ir matėjai? Ne, manęs nėra. Kokios priežastys? Nežinau. Šlapimo nelaikymas čia dabar populiaru yra labai. Plokščio padystė, nežinau. Supratau, dėl to futbolo galima žaisti. Taip, dar teiraujusi. Nerijus, šį sezoną kol kas Utenos Utenis įvarčių gausa nepasižymi. Koks jums gražiausias šio sezono Utenos Utenio įvartis? Gražiausias tai gal būtų Valentino Jeremenkos, kai žaidėm Vilniui prieš Atlantą, o toks galbūt
labiausiai įstrigęs kol kas šiais metais tavo, tai va prieš Sūduvą, kai laimėjom 1-0, Povilas įmušė Krasnodaro. Paskutinės rungtynės, tai net ir atsivertus tinklalapį iš karto, tai gražiai blizga, Utenis 1, Sūduva 0. Kalbant apie artimiausias rungtynės, kurios jau visai nebe už kalnų, tai yra ateinanti savaitė, kada Utenos Utenis susitiks su Trakų ekipa, ar na kažkokius tai yra vidinis virpuliukas, žaidžiant iš visų Utenos Utenio stadione, kaip jis tau ir ar jauti, kad tai yra namų, tarkim, stadionas ir kad yra kažkokia didesnė atsakomybė, na, žaidžiant neišvykoje? Nežinau, atsakomybė, tai gal nebent prieš sirgalius, o šiaip kažkokio tai virpuliuko, tai nebent prieš varžybos, o kai jau išeini žaist, tai jisai dingsta, o kad Trakams nebus lengva, tai čia tikrai patikėkit manim. Jie ten mačiau, kad labai pasitikė savim, ten šneka ir visa kita, bet kad jiems lengva nebus, tai tikrai. Aurimo žodžiai auksu blizga. Aurimai, prieš rungtynes ar treniruotės, ar dažnai tave tenka ištepti Voltaren kokiu nors geliu, kuriuo negalima po to įkvėpti oro? Prieš treniruotės tai gal ne, bet prieš varžybas visą laiką per skindolių išsitepu kojas, tai čia irgi. Pats savarankiškai yra tai jau kineziterapija? Ne, kineziterapija, o čia jau berniukai dirbu. Ar turi su jais problemų, ar atvirkščiai galbūt jie turi su tavimi problemų, tarkim, nekamuoja kažkokios tai senos traumos, iš vis esi patyręs traumų rimtų? Šiaip bet kol kas tai man labai sekas, aš nesu turėjęs tokių rimtesnių traumų, ten riešas ten porą kartų lūžo, ten dėl nugaros gal porą mėnesių esu maks praleidęs, o šiaip tai jokių traumų, nei koja, nei lūžiai, nei raišiai, viskas kol kas gerai, o tikrai komandoje yra su kuo dirbti šiuo klausimu, aš ten mažiausiai tikriausiai rodus. Ar, na, pasitaiko tokių nesutarimų, tarkime, futbolo aikštelėje, kada emocijų nebesuvaldai ir norisi paleisti kumščius arba bent jau pasakyti vieną kitą griežtesnį žodį, už kurį gali net ir užsidirbti, tarkime, tą minėtą raudoną ar geltoną kortelę, bet, na, tiesiog jau emocijos veržiasi per kraštus? Nu, man nėra anksčiau kažkaip būdo vaikystį, kad mėgdavau ir pašnekėti ir su teisėjais. Mūs būdavai. Jo, bet dabar kažkaip čianai su tenoj, tai nediskutuoju. Nesu toks, kuris ten eina šnekėti su teisėjais. Ar stotum ginti Utenos Utenio žaidėjai, jeigu na tokia situacija nutiktų ir galbūt stengtum tai išskirti? Tai jeigu jau visi, tai jau visi, tai tikrai. Už komandą. Jo. Ar patinka Utenos Utenio talismanas arkliukas? Jo, labai gražus arkliukas, labai patinka. Gražus. Kaip suprantu, blogiausia atveju, jeigu na pralošit ir nukrisit ten turnyro lentelį, tai bent jau arkliuką pasikinkit. Jo, ir jeigu kokios problemos aikštelė, arkliukas, manau, irgi mums padės, tai... Taip, kanopėlėmis. Nes atrodo didelis, stiprus. Kalbant apie tai, ar Aurimai esi pats gurmanas, ar ne? Tikriausiai, kad ne. Nu, aš savo visą laiką pats gaminu valgyt po treniruočių. Arba... Nesaky, kad makaronai su vištiena. Šiaip tai tik makaronai su vištiena. Aš pradedu įtarti, kad Utenos Utenis kur nors prekybos centre, kokiame sanitekte. Realiai mums galėtų tik tai vištieną ir maitinti. Mums patinka, tinka. Faustas net už galvos susijėmė galvoje. Taip, makaronai su vištiena. Šio vakaro vakarienė bus. Ar na, kažkaip tai vis tiek gyvenime pasilepinė esi saldumynų mėgėjas? Jo, labai patinka ledai, labai mėgstu ledus. Tai žodžiu, vasarą tu ir vasarą, žinokit, neapsėjom. Ir žiemą irgi mėgstu pavalgyti ledų, man patinka labai. Bet kūno formos išlaikytos, tai vadinasi, iš tikrųjų 100% atiduodys. Daugiau sveiko maisto vartojam, valgom negu ledų. Na, nežinau, aš stengiuos kuo labiau, kuo sveikiau maitintis asmeniškai, tai... Bet būna visokių dienų. Dabar tau, Aurimai, duodu tuos klausimus ir belieka išsirinkti tavo labiausia patinkantį klausimą ir įvardinti tą žmogų kaip nugalėtoją ir artimiausias rungtynės. Tai yra jau gegužės 27 dieną. Taip, 27 dieną vyksančias rungtynės Utenos Utenis savo namų aikštėje, tai yra Utenio stadione, susitiks su Trakų ekipa. Beje, pasikeitė laikas ir dabar mes laukime jūsų 17:30.
to priežastys įtakoja tai, kad na, truputėlį vėliau kitose stadione kitame vyks irgi A lygos rungtynės, todėl na, tiesiog nesinori dubliuoti į vienos ir kitos transliacijos, todėl manau, kad jums taip pat gerbiami žiūrovai ir klausytojai bus patogu atvykti į 17:30 į Utenos Utenio stadioną. Dar kartelį priminsiu, laikas jau toks, visą informaciją rasite utenosutenis.lt tinklapyje ir žinoma Facebook socialinėje paskyroje, kur Utenos Utenis skelbia ir naujausias savo naujienas. Viena iš jų tai, kad na, simbolinėje rinktinėje uteniškis, apie tai galite jau pasiskaityti ir žinoma, tai Utenos Utenio tinklalapyje taip pat komentarai, statistinė lentelė, turnyro lentelė, rezultatai ir įspūdžiai iš artimiausių renginių, kurie vyko kartu su Utenos Utenio tiek žaidėjais, tiek komandos atstovais ar na, visa komanda. O dabar, Aurimai, belieka tau išsirinkti klausimą ir pasveikinti nugalėtoją. Tai sveikinam Nerijų Stasilionį, o klausimas skambėjo, jei reikia originaliausio klausimo, tuomet klausom, kurios kojos pirmiausia apsimaunate futbolo batelį. Ir šioje vietoje Aurimas pasimėtė, nes jis nežinojo. Tai geras klausimas, dėl to ir laimėjo Nerijus. Tai futbolo batelių ko gero nepadovanosi jam, bet du pakvietimai artimiausios rungtynės, tai yra gegužės 27 dieną, trečiadienį, na, taip. Taip, gauna du pakvietimus. Dar viena svarbi informacija, tai kad ateinant į trečiadienį dėl tos pačios priežasties, kad Utenos Utenio komandai tenka žaisti A lygos rungtynės, laidos transliacija nevyks, mes ten būsime stadione ir tiesiog stebėsime Utenos Utenį neišimtis ir Utenos radio komandą. Ką, Aurimai, dėkuoju tau, kad apsilankiai šiandieną pas mus. Manau, kad tikrai buvai šaunus pašnekovas, nesusikaustęs ir belieka palinkėti tau visą keriopos. Ačiū jums taip pat, viso gero. Dėkui tau dar kartelį, priminsiu, tai buvo laida Vienas tikslas vieno komanda. Utenos Utenis pristato šią laidą kiekvieną trečiadienį kartojimu. Klausykitės jau ketvirtadienį po 15:00 žinių. Iki. Populiariausias pasaulyje žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15:00 per Utenos radiją. Kartojama po 15:00 žinių ketvirtadienį.